been years since I had a change. Always a watch out, lighter to the gasoline. Oh, couldn't hold me. Now I'm living better days. Hot chick in the black Corvette, like she drove right out of a magazine. Oh my gosh, I never seen something so bright like the sky. Always got in me. Oh my gosh, I never seen something so beautiful and rare. Let me breathe your air, baby. In a lifetime, only us till the end. Oh, put it on me. We just wanna get away. Fade it, put it so cursed. Like we bring you back to the 70s. Oh my gosh, I never seen something so bright like the sky. Always got in me. Oh my gosh, I never seen something so beautiful and rare. Let me breathe your air, baby. Kavinės dar pilnai atsidariusios. Čia vėlia kaip gražu. Ką mokausi, tai mokausi medicininę vokiečių, nes bendrinės vokiečių kalbos egzaminą išlaikiau, bet man dar reikia dabar savo specialybinės kalbos egzaminą išlaikyti, kad galėčiau dirbti. Seniau taip nebuvo, seniau buvo galima su bendrinė, bet prieš porą metų padarė taip, kad būtų dar sunkiau. Na, bet niekas nenori gydytojų, kurie nemoka kalbos ir nesupranta, ką sako pacientas. Tai vat dėl šitų priežasčių ir pridaryta visokių tokių patikrinimų. Draugas gamina vakarienę, o aš dabar truputį pasėdėsiu. Parašyta. Čia parašyta. Šita siena yra laisva vieta. Menui kreatyvui menui pasireikšti. Prašau šitą naudoti. Jo. Nu gerai. Išsitaškykite dažus čia. O mes esam dabar štadijai. Yra miestelis prie Hamburgo netoli. Mažiukas miestelis tiem, kurie man nuo kalno stovis negali tiesiai stovėti. No, reikia pritaikyti. Nu, čia nuo kalno viskas leidžiasi, tai namai kreivė. Jo, filmuoju.
tik iš nugaros. Kodėl? Ne, tai tik pasakyti. Nu, pasakau namelį, jeigu dar būtų sniego. Onutės ir Gritutės. Ko manutė nuo Jonuko skiriasi? Nu, biškis skiriasi, man atrodo. Bet. Aha, tik tikras. Norėčiau ten gyventi. Toks meduolių namelis, nu. Aha. Pastatytas, nu va, 1650. Nu, tokio senumo. Nu, biškis sapnuoji. Pasiėmėm kalėdinius elniukus. Ten eisim į kabinę tam pastate, vat, kur ten tie. Visą laiką dešros, dešros, dešros. Nu, štadžiuko centriukas. Jo, ten Monro ir ten tokia tematika. Nu, tai mes į tą reisim kabinę, jeigu bus vietos. Neko čia tamsoj nesimato, bet iš jūsų. Reiks ten sutnelė jos. Nu, tai yra, galima išgerti pintą alaus arba kavos, kaip aš, tu galėsi alaus. Niekas nebesi. Čia, čia yra išradimas vokiečių, toksai vadinamas Strandkorb, jis yra nu, ten tokia reumatų serganti moteriškė labai sirgo ir kažkaip jos ten pažįstamas sugalvojo, kad jinai prie jūros galėtų sėdėti ir kad vėjas nepūstų, tai tokį dalyką, aš mokiausi per kursus vokiečių. Ir čia yra vokiečių išradimas, vokiečių pasidžiavimas, o toks yra krieslas prie jūros sėdėti. Maksame tam būtų, kaip jie flašina.